Hello, motherfucker. Tai buvo berniukas, kuris lenktyniauja su mergaitėmis. Natūralus klausimas, kodėl jis lenktyniauja su mergaitėmis? Ogi todėl, kad jis nepateko į berniukų rungtynės, nes jis bėgo per lėtai. Jis yra per silpnas lenktyniauti su berniukais. Suprantama, kad kiekvienas berniukas labai savimi nusiviltų tokioj situacijai. Ir galbūt net pasiduotų, bet šitas nepasidavė. Jis pasielgė labai protingai ir išdidžiai. Jis pasakė, kad jis yra mergaitė. Tai, kuo jis save laiko čia, yra labai labai svarbu. O jis save laiko mergaitė. Taigi jį pastatė rungtyniauti su mergaitėmis. Nes jis mergaitė? Smagu, kad šitas berniukas rado būdą, kaip likti savo mėgstamoje veikloje - bėgime. Bet dabar pažiūrėkime visą šitą situaciją iš kitos pusės. Čia yra mergina, kuri kiekvieną dieną aukojo savo laisvalaikį ir turėjo atsisakyti daug malonumų dėl savo pagrindinio tikslo - tapti greičiausia mergina. Kiekvieną dieną ji mažiausiai po 2 valandas, o savaitgaliais net keurą dieną skirdavo treniruotėms. Ir vis po 1000 sekundės dalį mažindavo savo 100 ir 200 metrų bėgimo distancijos rezultatus. Sakyti, kad ji treniravosi nepakankamai, yra tiesiog apgailėtina. Ji tikrai atidavė viską, ką galėjo. Amerikos bėgikė Alison Felix, greičiausia pasaulio moteris, buvo jos autoritetas. Tačiau Alison 400 metrų rekordą Amerikoje lenkė 300 pagrindinės mokyklos vaikinukų. Atrodo nereikšmingas faktas, ar ne? Bet įsivaizduokim, kas būtų, jeigu keli iš tų berniukų imtų ir pasakytų, kad nuo dabar mes mergaitės. Jie dar nebaigė mokyklos taptų greičiausiamis moterimis pasaulyje. Ir dabar pagalvokim, ką manyti tai merginai, kuri nori būti greičiausia. Tokie berniukai, arba vėliau vyrai, kėsinasi ne tik į moterų sporto rekordų lentelę, į kurią moterys nebegalėtų patekti, nes tiesiog negali biologiškai pasiekti vyriškų rezultatų, bet ir sporto mokyklų stipendijos, merginų šansai būti pastebėtoms gerų trenerių ir apskritai merginų dalyvavimą čempionatuose. Prizines merginų vietas sporte perims vaikinai, kurie yra per silpni savo lyties rungtynėms. Jau dabar translyčiai vaikinai surinkė 10 moterims skirtų aukso ir sidabro medalių. Užsienyje moterų sportas yra pamažu naikinamas. Ir visi trofėjai atitenka vyrams, kurie save laiko moterimis. Kas įdomiausia, kad tose šalyse yra įteisintas dokumentas, kuris sakosi, kad gina moterų teisės. Labai čia įdomiai gaunasi. Ateis laikas, kai aš nuo politinio turinio atsitrauksiu. Bet dabar jau ir Lietuvoje kėsinamasi atimti iš moterų galimybę parodyti savo fizinius gebėjimus. Todėl dar vienam filmukui sveiki sugrįžę į Stambulo konvencijos smagybės. Stambulo konvencija, 4 straipsnis, 3 punktas. Užtikrinama, kad šios konvencijos nuostatas šalys įgyvendintų be diskriminacijos dėl lytinės tapatybės. Kas yra lytinė tapatybė? Ogi tai, kuo tu save laikai. Kažkokio kito apibrėžimo oficialaus, kuris iš esmės skirtusi nuo šito, kurį ką tik pasakiau, realiai nėra. O tai, kuo save laikai, yra visiškai subjektyvu. Save gali laikyti moterimi, vyru, nebinariniu, šunyčiu, arkliu. O kitas tapatybės mums jau būtų sunku suvokti. Taigi, Stambulo konvencija neleidžia tavęs diskriminuoti pagal tai, kuo tu save laikai. Ar kas nors tokia diskriminacija yra apibrėžęs? Ar tam suvaldyti yra kokie nors teisiniai aparatai? Nope. To tiesiog negali būti, nes mes pirmą kartą apskritai girdim šitą sąvoką. Lytinė tapatybė. Taigi, logiškai mąstant, jeigu tai nėra apibrėžta teisiškai, tai to konvencijos punkto įgyvendinimas priklausys nuo pilietiškos visuomenės. Mūsų. O mes, kaip piliečiai, esam tikrai per mažai susipažinę su konvencijos suteikiamomis galimybėmis. Tai dabar siūlau įkvėpimo pasieškoti konvencijos jau apdorotame pasaulyje. Transgender MMA fighter has said she wants a license to fight
in California. A biological male has just become the first transgender person to win a world title in cycling. First transgender weightlifter winning her maiden international event as a woman. A biological male winning a gold medal in a women's event now seems a matter of when, not if. Oh, Rose, what power! There have always been trans wrestlers. But in America, it's like... Yra Amerikoje tokia Karen White. Ir ji yra įkalinta už moterų prievartavimus. Moteris įkalinta už moterų prievartavimus? Ne visai. Prieš tai ji buvo vyras, bet kai ją įkalino, ji pradėjo dažytis, užsidėjo peruką ir pradėjo tapti moterimi. Todėl ją perkelė į moterų kalėjimą. Pasikartokim. Moteris prievartavęs vyras yra įkalinamas už prievartavimus vyrų kalėjime. Tada jis pasako, kad yra moteris, persirengia, o tada yra patupdomas į moterų kalėjimą pas moteris. Ten jis, atsiprašau, ji grįžo prie veiklos, kurią nutraukė teismas. Čia man vienam atrodo, kad jai šioje istorijoje labiausiai pasisekė. Matote, tas diskriminavimas pagal lytinę tapatybę yra toks didelis konvencijos absurdas, kad net paneigė konvencijos pavadinimą. O pilnas konvencijos pavadinimas toks – Europos tarybos konvencija dėl smurto prieš moteris ir smurto šeimoje. Jūs ko gero jau patys suvokit, kad pagal tą ketvirtą straipsnį moterimi gali būti bet kas. Užtenka save laikyti moterimi. Tiesa, ir vyru gali tapti bet kuri moteris. Bet taip retai būna. Dažniausiai vyrai tampa moterimis, nes vyrai turi tokią savivertės problemą šiais laikais. Bet čia tema visai kitam filmukui. Taigi, kaip mes apginsim moteris, jei net nežinosim, kuo smurtautojas ir aukas save laiko? Apskritai įsivaizduokim, vyras, prieš kurį buvo smurtauta, pasakys, kad jis laiko save moterimi. Kas tada? Ar jūs matot, kiek čia nesąmonių atsiranda? Svarbiausia, kad konvencijos pavadinimas pats diskriminuoja pagal lytį. Pavadinime yra smurtas prieš moteris, o ketvirtas straipsnis aiškiai draudžia diskriminaciją pagal lytį. Pavadinimas diskriminuoja vyrus. Tai logika bele kokia čia. O svarbiausia, kad konvencija tiesioginė prasme nuvertina moteris. Nors tariamai konvencija nori apsaugoti ir išgelbėti moteris, bet vadina jas silpnąja visuomenės dalimi, kuri negali pati apsiginti. Jos negali apsiginti nuo vyrų, todėl jas reikia apginti. Konvencija aiškiai priešina vyrus su moterimis, vyrus pavadintamas smurtautojais, o moteris aukomis. Įsivaizduokim, kaip jausis vyras, kai visuomeniai įsitvirtins vyro kaip smurtautojo vaidmuo. Jis net gatvėj saugus nesijaus, nes turės smurtautojo tapatybę, o smurtautojus reikia sudoroti. Kaip toks elgesys atrodytų su vyrais, puikiai parodė feminizmas. Aš tikiuosi, kad jums dar nereikia sakyti, kad ne visi vyrai blogi, nes daug kur pasaulyje jau yra tokia nuostata. Jei esi vyras, o jei dar baltaodis, tai tau iškart ten paskiria vietą pragare. I am the feminist who is out to ruin your life. Ojojoj, per daug sužinau, kad galėčiau kažkokį konkretų filmuką padaryti. Mes lietuviai dar turim visai neblogą visuomenę. Vyro vaidmuo nesugriautas, moterys pas mus vis dar gražios, ne taip kaip ten. Bet nori pasaulis, kad ir pas mus moterys ir vyrai kariautų, be tikslo ir be priežasties. Šitoj vietoj galiu aišku kalbėti tik už vyrus, bet manau su moterimi sėdim vienoj valty ir negalime įpirkti susiskaldimo. Ta konvencija gerokai sukrėstų mūsų kultūrą, nes moteris paverstų silpnais, negalinčiais apsiginti objektais, o vyrai būtų paverčiami meškomis ir taptų bjauriausiais visuomenės veikėjais. Kai kurie vyrai dėl to pradės žudytis, o kiti net laikė spaudimo taps moterimis. This transition has been harder on me than anything I could imagine. Tokia tendencija jau pastebėta Suomijoje. Pamatysim labai daug ir mokyklinio amžiaus vaikų, kurie norės pasikeisti lytį, nes tai taps madinga. Kodėl madinga, tema kitam filmukui. Bet manau, madą būti translyčiu galima pagrįsti tuo, kad jau dabar vaikų herojai atrodo ne taip, bet taip. Ta konvencija visiškai iškreipia mums įprastą pasaulį, o manau, mums dar vieno karo tarp vyrų ir moterų tikrai nereikia. Aš, pavyzdžiui, nesmurtautojas, manau, tokių vyrų dauguma, o smurtautojų nebejoju yra, tai juos reikia surasti ir nubausti.
aš už moterų teisės, bet esu prieš konvenciją, kuri man leistų tapti moterimi, o likusius vyrus vadinti smurtautojais. Yra vyrai ir yra moterys, todėl... Gyvenkime draugiškai. Neleiskime dokumentui, kuris tariamai nori apsaugoti moteris, sunaikinti moterų sportą. Išsaugokime mūsų amžiais išsilaikiusią tvarią visuomenę nuo nesusipratimų. Trans people deserve something vital. Rose, what power? They're... O dabar pasirašykime peticiją, kad viskas taip ir liktų. Peticijos nuoroda apačioje. Ir ne, niekas man nemoka už viešinimą. Tiesa, aš biški piktas, kad jie nesukišo visko į vieną peticiją. Ir kad jums reikėtų pasirašyti tik vieną kartą. Nes dabar jums atrodys, kad dirbat kaip kokie prezidentai. Bet ne man juos teisti. Aš tik kuriu filmukus, gal jie kitaip ir negalėjo. Taigi, toks greitas filmukas apie vyrus moterų sporte. Bet ko gero dalykai, kuriuos parodžiau, patys save paaiškina. Tikiuosi, suėjo filmukas, o kitam filmukui vaikų nekvieskit. Taigi, Patreon turiu, toliau kuriu ir peace.